yra liūdna šiandien, bet kartu ir jaučiu tokį pasididžiavimą. Pasididžiavimą savo tauta, savo žmonėmis, kurie nepakartojo 40-ųjų metų klaidų. Nes iš tiesų dabar retrospektyvoje, kaip mastai, tai jeigu ne taikių žmonių tas dvasinis pasipriešinimas, kurio vienintelis ginklas buvo Tėve mūsų, tai yra malda. Ir kada būtent to tokio labai akivaizdaus žmonių tikėjimo dėka buvo suvaldyti ir sustabdyti tankai ir automatai, tai tikrai šiandien supranti, kad buvo ant peilio ašmenų gyvenimas ir kad ta trapi atkurta nepriklausoma valstybė galėjo per tą vieną naktį būti sužlugdyta ir po to vėl būtumėm girdėję, kaip lietuviai savo norų atgal įstojo į Tarybų sąjungą. Tai iš tikrųjų turbūt tik tai per va tokius paminėjimus ir ypatingai 20-mečio paminėjime dar kaltą reikia staptilt ir atsakyti patys, kiekvienas pats sau turim atsakyti, koks tai buvo iš tiesų žygdarbis ir kokia kaina buvo įtvirtinta, atsiekta ta laisvė. Aš tuo metu nebuvau politikė, aš dirbau gydytoje, mūsų ligoninė buvo ta vadinama bazinė ligoninė, kuri priėmė visus sužeistuosius ir visi, kurie mirė, mirė irgi mūsų ligoniniai. Ir matei kraupų vaizdą, kurio aš nelinkėčiau niekam gyvenime tokio matyti, o tokius vaizdus iki 91-ųjų sausio 13-os esu mačiusi tik televizijos ekrane, kada rodo kažkokią karinę zoną, karo lauko sąlygom, dirbantį ligoninę, teikiantį pagalbą, nes ten yra tokios emocijos, kurios žodžiais yra nenusakomos. Nes tu matai skausmą, tu matai kliksmą, riksmą, ašaras ir kraują. Ir atrodo, kad visas pasaulis yra kažkur tai nežinioja arba kažkur tai labai toli. Ir tas vaizdas, tas kraupus vaizdas, jis man yra turbūt užfiksuotas mano galvoje. Ir tol, kol aš būsiu gyva, man tas vaizdas iš mano atminties neišnyks. Per 20 nepriklausomybės metų, atkurtos nepriklausomybės metų, aš manau, kad yra padaryta labai daug. Ir kai stapteli ir susimastai, kas buvo prieš 20 metų, kažkaip tai visi ir pamiršo, koks buvo nepriteklius, kaip sunkiai gyveno žmonės. Ir dar negana to, kad tu ir materialiai blogai gyvenai, ir algos buvo mažos, ir nusipirk neturėjai, talonų sistema net buvo, ir dar tu buvai okupuotoj valstybėj, tu dar ir nelaisvas buvai, tu neturėjai jokių galimybių, kad ir turėjai labai didelius norus kažką tai keisti ir daryti, bet tu neturėjai tų galimybių. Ir kada šiandien yra dejuojančių ir yra paliekančių savo valstybę ir bėgančių ieškoti sotesnės duonos, tai yra bendrinių poreikių tenkinimas. Lai nesupyksta tie, kurie taip daro, bet aš tikrai asmeniškai nelabai galiu suvokti. Turbūt reikėjo gyventi gal tą 50 metų okupuotoj Lietuvoj, turėti na, tokį visiškai kitokį gyvenimą, negu šiandien turi jaunimas, o mes tais laikais savo jaunystę praleidom okupuotoje Lietuvoje. Tai iš tikrųjų tik tada gali suvokti, kada tu palygini. Ir turbūt laisvė mums davė neribotas galimybės. Tik tom galimybėm reikia pasinaudoti ir širdyje reikia Lietuvą turėti. Jeigu tu jo širdyje neturi, aišku, tu laisva koja gali ją palikti bet kada. Tada puolė parlamentą jedinstvininkai, man tada sudraskė jie kailinius, atėmė kepurę, apdraskė, nu, gynėm čia, paskui vandeniu liejo ir
vis tik tai mums pavyko apginti. Buvo labai pavojinga ir mes žinojom, pro parlamentą važiavo šitie tankai. Mes jautėm ir laukėm, kada jie užsuks, bet vis neužsuko, neatvyko jie. Mes ir čia tokios panikos nebuvo, bet toks įtampa jau labai didelė buvo. Labai džiaugiuosi, kad jaunimas ateina ir mačiau, kad daug jaunimo ir stebiuosi, kad jisai domisi labai. Prieš 20 metų žmonės sugebėjo kažkaip kovoti ir ėjo, tiesą pasakius, plikomis rankomis prieš tankus. Va čia yra legenda, kurią reikia pasakoti. Tik po 20 metų žmonės pradėjo sakyti, kad čia pergalės diena, kad 20 metų mes liūdėjome, atrodo, o dabar visi pradėjo suvokti, kad mes tą dieną laimėjome. Aš pagalvoju, kad jeigu ne ta diena, tikrai tas pasaulis, kuris dabar va čia yra, visai kitaip atrodytų. Ta prasme, netrodytų taip, kaip mes dabar matom. Džiaugtis tą laisvę aš visiems palinkėčiau.